Daugiau klausimų nebeturim, bet turim nedidelę užduotį. Tu man labai patiko, kai mes su tavim kalbėjom telefonu. Algis, labas, ką norėtum, kažko vandens, ten limonad, dar kažką, tai žinai, aš norėčiau, net nepakartočiau, sakot, juodųjų deimantų, perlų vandens, su ikrais ir panašiai. Tralele. Ir kitas prašymas, tik kad žiek man nebūtų šūdino skambučių. Ne. Dabar gerai, aš paskambinsiu Šapauskui ir pasakysiu kokią nors nesąmonę. Skambinam Šapauskui ir sakom, kad aš noriu daryti radio šou, bet be tavęs. Ne, Visais... aš pasakysiu kai ką kitą. Ką pasakysi? Nu, pamatysi. Ant mūsų. Ne, aš jau to išbijot, ponai. Mes tai nebijom, tai iš savo numerio reikia tos skambinti. Aš dabar, žinau tik tai vieną dalyką, kad aš bijosiu dabar Instagram'o postant, kaip aš klausau rusiškos muzikos. Aš tokius blokuoju, žinau. Ačiū. Visiškai rusiškos muzikos. Visiškai. Ne, tai rusiška pop muzika, šiuolaikinė pop muzika, rusiška. Bet ukrainiečiai, pavyzdžiui, yra Ivan Dorn. Ir kas? Blogai, ne? Bet tai tada ta rusiška kas ten pasijausas? Ne, toksai minimal disco muzika. Jo, tai. Ne, tai yra tų rusų, kurie kažką gero sugeba. Bet tai klausyk, jeigu taip jau laikysi, tai rusiškai kalbėti tada negalima. Ne, čia ne, jūs nepainiokit, nedarykit logikos klaidų, ponai. Žiūrėkit, mano vienas bičiulis labai mėgsta drum and bass. Ir jis sako, yra ten kažkokia rusų grupė drum and bass. Jis man paleido ir ten buvo puiku, viskas ok. Bet jeigu mes kalbame apie tą popsą, tą šlykštų, tą, kur nu, tik gyvuliai gali... Kirkorvo? Kirkorvo. Bet astrada čia. Ir jie truputį išmoko daryti, jau jie tokį ir hausą padaro biški. Išmoko vokti, bet vis tiek tai yra siubinga. Skambinam? Skambinam. Aišku, o ką tu sakysi? Tai nustebinti. O kaip mes darom kaip speakerim? Gerai sakrim. Jo, tai nustebinti mus, gerai? Gerai, aš jūs nustebinsiu. Nu, klausi. Alo? Sveikas. Labas. Ką veiki? A, nieko, apie žydus skaitau. Klausyk, aš ėjau gatve ir sutikau vieną kunigą. Taip, malonu. Ir jis pasakė, kad tu buvai negeras. Aha. Ir jis pasakė, kad tu buvai pedofilas. Čia tu, tau klausau tavo minties vingį. Kaip tu bandai vietoj kurti istoriją. Ja, tai aš noriu tiesiog tavęs paprašyti, kad gal aš galėčiau su tavim apsikeisti, kai tu skaitysi bažnyčioje kokiu nors ten skaitinį, gal galėčiau aš už tave paskaityti. Jeigu nori skaitinį bažnyčioje, gerai? Gerai. Gerai. Nu, tai gerai. Čia žinok, dabar išdurkė buvo, nes aš iš radistų skambinu. Labas, Rimai. Labas. Radistai Jonas ir Rolandas, nepatogus ar Rimai, patogus bet, klausimas. Bet klausyk, tu pažįsti Algį iš balso, nes tu net iš karto atskyri, kad čia yra jo toksai... Minties vingiai. Kuris yra tiesiog kūriamas čia dabar vietoj. Improvizacija. Ar tu dažnai paskambina? Dabar ne taip dažnai, bet kartais būna. Su tokiu pačiu pareiškimu? Taip. Gerai, ačiū tau, Rimai, iki. Ačiū, Rimutis, ate, iki. Ate, iki. Apie žydus skaito. Gera pradžia. Jisai įdomis, jisai, man patinka tas jo bruožas. Jisai, matai, krikščionybė yra iš esmės judaizmo kaip ir derivatyvas. Tai vat, jis Rimas labai giliai kapsto. Jisai ten, jeigu nuvažiuotumėt su juo į Jeruzalę, tai jis ten... Gydo nereikėtų. Gydo nereikėtų, turbūt. Geras. Nu ką, Algį Romanauskai, didžiulis, ačiū. Ačiū jums. Bravo. Ačiū. Geras intervas, tikiuosi neapsunkinam tavęs. Ne, viskas gerai. Nu jėga. Viskas gerai. Klausyk, mes turim užduoti tau vieną. Aš tikiuosi, tu sutiksi jį atlikti. Būtų labai smagu sužinoti, ką Valinskas galvoja. Paskambinkim jam, jisai gal matė, gal nematė, kad tu čia būsi ir sakyti, blemo, noriu radistam atkeršyti, ką darom? Mm-hmm. Pasižiūrėsim, ką jis atsakys, kaip tu galvoji. Taip, ne jį pakišinėt, bet pasižiūrėsim. Jį, tegul jisai, žinai, pasižiūrėsim, koks jisai blogas yra. Ar okay. Labai hardkoriškai sakys, ar ten, žinai, ai, tegul numetam juos, viskas ok, ten pamiršk, nieko ten blogo nedarė, arba iš tikrųjų kažkokio tai labai baisi šunybė norės pasiūlyti. Bus gerai, pabandom. Pabandom, jo. Jo, noriu kerštaut, bet noriu žost, kai dabar sakyti, kad jie būtų, dabar sakyti, kad sėstų į kalėjimą, tie duchai su mane. O čia girdėsit, palauk, čia reikia kažkas įjungti. Čia parkingai visokie. Toks, žinai, bet nu, kad tu esi žiauri piktas ir tikrai nori stipriai. Gerai, padėksi galvoti idėją. Sveikas, Arūnai, čia Andrius. Sveikas. Gali kalbėt? Jo. O kur tavo balsas dingęs? Tai kad atsibūtės.
Ai, neatsibūdęs dar. 11.30, aišku. Klausyk, mes šiandien susitinkam su tavimi, ne? Jo. Kelinta. Aš pirmą tributėlį, tai baisu kokią antrą. Nes aš, aš be 15.30 dar einu į Delfi dieną, tai gal tada po šito aš atvažiuoju? Gerai, tinka. Gerai. Klausyk, žiūrėk, dar vienas momentas, žinai, aš čia pagalvoju tokį variantą, žinai. Atsimeni, kai tu mane išdūrėjai su radistais. No. Klausyk, aš noriu jiems ką nors padaryti, nu, negero. Taip. Tu esi specas šitoje srityje. Ką, nu, ką padaryti, ta prasme, taip, kad, žinai, kad jiems būtų, nu, ne faina, kad taip, bet, kad, žinai, ir aš likčiau, nu, tipo, toks, žinai, nu, ne prie ko visiškai. Vat, ką tu man galėtum pasiūlyti? Taip dabar iš karto? Nu, tai tugi būna bomberis esi. Supratau, palauk. Taip pagalvotu. Tai noriu galvoti, ar tiesiog ką? Šitus laiko. Nu, galiu duoti šiek tiek laiko, bet tu geriau man duok dabar, nu, ta prasme idėja tiesiog. Vidurį nakties pakėlė. Vidurį nakties. Tu 10 minučių perskaitysiu. Gerai, gerai. Nu, tvarko. Ok. Palaukim. Oi, net žinok, aš tai pradėjau šeikinti iš tikrųjų. Nes žinokim, vis mes sakėjau. Nes aš žinai, tak šiai jau. Žinok, jį, nu, jis griežtas vyras. Alio. Nu, aš dar čia nerimauju, žinok. Kažkaip. O tu ką nori ir tūs, nevalgiu galvoju? Kažką iš radistų? Nu, taip, iš radistų, žinai, tos abudų, nu, kurie, žinai, nu, taip negražiai pasielgė. Aš tai siūlau tokį variantą. Nu. Aš kaip ir tau. Paskambinti šitai Simonai, žmonai jo. Ir pasakyti, kad jai reiškia siūlo LRT vesti Euroviziją. Euroviziją, o šitą pranešimą balų. Ir tu sakai, reiškia, per moterį skirs, kad jinai apsidžiaugtų, reiškia, žinai, pasidalintų su vyru gerą naujieną ir taip toliau. Jo, kad jinai pakraus gerai moka angliškai, pakankamai gerai. Rimtai ir paskui sakyti, mes noriu pasiūlyti jums vesti, reiškia, kadangi vedė mūsų Euroviziją. Tai žinok, tai mes galim, jas, žinai, mes galim ten kartu nuo karto gal net abi į atranką atsivaryti, po, žinai, pastatysim studiją ten, tai ir sėdės ant šitų ant kėdučių ir tikrinsim anglų kalbą. Jo, jie pradėti tuos balus prilišinės. Taip. Ten points goes to, manau, kad būtų visai gražu, žinok, būtų trikomas. Nu gerai, bet žiūrėk, okei, okay, o tai, bet tai... Po to, manais, tiems dviems čmarikams skaudėtų? Žinok, labai. Sakai? Jo, nes nieko nėra baisiau, jeigu už jų išdurkės, išdurė bobą ir pusės bobą išdurinėja į šeimą. Nu jo, yra tiesos, yra. Gerai, aš pagalvosiu. Arūnai, o kaip jūs galvojate, o jeigu pačius radistus į Euroviziją pakviest, vat Joną ir Rolandą, kurie dabar su jumis kalba? Aha. Sveiki, Arūnai, čia Labas. Jonas ir Rolandas radistai. Sveiki. Panašu, kad Tapinas jūs išdūrė. O ne išdūrė, bet aš kaip tai galvoju, kai kitus išdūrėtis, tai man sunku išdūrėtis. Ta prasme, jam čia dabar geros dienos pradžia, Arūnai. Ne, jokau, ačiū labai už gerą tokį, kaip sakant, pasiūlymą. Bet logikos yra. Logikos yra. Tikrai skaudu būtų. Skaudu. No. Tikrai skaudu. Gerai, ačiū tau, Arūnai. Ačiū. Geras. No. Iki. Gerai, iki. Arūnas yra tas turbūt žmogus, kuris iš bet kokios situacijos galėtų rasti bet kokį sprendimą ir padėti geram draugui. Aš tai apskaitimą daug matau, žinok, labai nuoširdžiai. Aš manau, jis yra visiškai unikalus atstovas šou biznio ir nežinau, ar mes tokį kitą dar turėsim. Žinai, kai mes turim politikoje porą unikalių žmonių, taip šou biznio mes turim turbūt vieną. Žinai, niekada nesusibarsto, čia tas neperšaudomas stiklas, žinai, kur jeigu tu į stiklą su plaktuku gali, subyra visą laiką. Ne. Žinai, tas gali kalti. Matai, kas yra problema, kad tu jį gali kalti, bet dar, su juo dar yra taip, kad jis dar paims tas tą plaktuką. Atšoka. Paims plaktuką ir atgal to, žinai, tos, jeigu. Ir tuo pačiu metu, žinai, tu gali jo pasitikėti ir bet kada jis tave, žinai, pins. Tai va. Ačiū. Ačiū labai. Bravo. Ačiū. Ačiū. Puikus pokalbis, malonu.
Mes paprašysim tavęs paskambinti vienam rimtam kovotojui, sportininkui, žinomam Lietuvos, kas kovoja K1X ar KOK kovose. KOK. Maslobojevas yra toks. Žinai, man atrodo, Sergejus Maslobojevas. Pažįsti? Asmeniškai ne, bet žinau. Pamėginam paskambinti ir sakyk, kad iš tikrųjų tau dabar labai įtamptas laikotarpis. Ir Lietuvoje gal kažkaip... Negali praeiti ramiai Lietuvoje. Taip, negali praeiti, reikia man apsaugos. Ir tu jį matai kaip pagrindinį, bet galėtų jisai dar pririnkti keletą tų taip. Kovotojų, kurie kartu su tavim, žodžiu, kasdieną vaikščiotų ir saugotų tave nuo netikėtų. Taip, tavo sporto klube yra kažkoks, žinai, nemalonus vyrukas, kuris prie tavęs pastovi kabinėjasi. Ir bijau, kad, žinok, jis kažkaip agresyviai nusteikęs yra. Aš norėčiau, kad mes tu mane nuo jo apgintum, žinai. Pažiūrėsim, kaip jisai sureaguos. Jeigu jis sakys, ne, aš taip nedarau, sakyk, gerai, kiek pinigų, sakyk, įvardink sumą, bet kokią moku. Aš noriu būtent tavęs. Mums svarbu jo reakcija dar irgi, gerai? Gerai. Taip, išdėkaujam, duok telefonų numerį, nes ne, mano gali turėti. Ai, mano gali turėti. Tai... Duok, kas nors kitas dar. Sveikas. Čia skambina Žydrūnas Savickas, žinai gal? Žydrūnas Savickas? Aha. Girdėjau. Šitą reikia pagalbos. Iš tikrųjų dabar negaliu praeiti čia per miestą. Visi kabinėjasi. Gal galėtum pasaugot mane? Ne visą parą, bet kartais vat, pasaugo ten sporto klube, ten toks vienas klientas, piktas vaikšto, tai žinai, kažkaip nesinori ten, žinai, su juo ten konfliktuot pačiam. Na, tokiais dalykais aš kaip Žydrūnai neužsiimu. Nu, ten aš suprantu, bet čia, nu, turiu gerą remėją, tai gerai sumokėtų ten, kiek čia kainuotų. Nu, porą valandų į dieną. Koks pasiūlymas, šiaip pas mane ten taip visko yra užimta, bet nu, nemanau, kad aš tokį pasiūlymą galėčiau priimti. Galėčiau pasiklausti, kas galėtų... Ne, matai, aš noriu vis tiek tavęs, ten jau vardo bijo supranti visi, o šitą... O jeigu porą štukų už dvi valandas? Ačiū tau labai. Sergejau, čia Jonas Rolandas, radistai, skambina Maslobojevą, mes man tada turbūt prigavom. Žydrūnas Savickas. Ir... Gavo iššūkį paskambint, nepyk, mes jokaujam. Blemba, nu tai labai malono, bet aš sakau, davai gerus susitiksim. Žiūriu, kad man čia kokį apsaugą galvo, kas čia per nesąmonę. Ne, nu, tai mes žinom, kad tu apsauginių nedirbi, bet žinai, vis bet tiek. Bet aš dvi štukas į dvi valandas gal. Jau pasvarstytum? Nu, ne, tai jeigu dvi šaukas, aš manau, tai nereikia niekam nieko saugoti ir kalbėti. Tačiau galima paprašyti tiesiog žmogaus būti paprastesniam ir viskas. Aš įsivaizduoju, kaip tu to prašai. Būk paprastesnis. Vieno virtako pagalba mes paprašėm. Ačiū tau labai. Ačiū labai. Šuoliai, ačiū jums. Iki. Bravo. Klausyk, turi dar galę vaitikinėti ir išdarinėti žmonės. Labai gerai. Tai nesunku buvo? Aš tą visada darau. Išdarinėjai? Tu jokau. Visus draugus. Jo, aš esmė tokia, kad man linksma, žinai, pasakoti istorijos visokios. Jo. Išgalvotas. Ir aš labai galiu įtaigiai tai pasakoti. Nu, žmonės viską tiki. Ačiū to labai. Ačiū žmogai. Labai. Malonu iki. Buvo. Sėkmės. Visą iki. Jėga, kitai. Ponai, nuimkit mikrofoną, nes mes bijom. Gerai, klausimą, manau, nebėra. Geriau padarom vieną... Užduotėlę lengvą. Skambutį. Iš tavo telefono norėtumėm paskambinti tavo kolegai vienam, Samui, ir pasakytum, norim iš jo reakcijos išgirsti, kad aš, man atsibaudu, butelikę, aš šinu. Ką tu į tai? Aš pagalvojau, kad aš nu, noriu tik tai muzikoje lipti, žinok. Vis tiek mano pagrindinės pajamos yra iš koncertų. Ir žinau, kažkas... Gerai. Nežinau, kaip tu mane atkalbėsi. Nes mums labai svarbu yra ne tik, kad tu pasakysi, labai faina būtų jo reakcija, kaip jisai reaguos į tą, ką tu sakai, ir kaip jisai bandys pakeisti tavo nuomonę. Gerai. Įdomu, patikės ar ne? Nelabai jaučiu. Jeigu aš vaidinsiu liūdną. Davai. Alo! Hai, Samukai. Hai. Labas, kaip tu gyvas. Nieko, mačiau vakar tave. Kur? Gatvės. Ei, su mėlynais pačkiniais, toks visas. Jo, taip, tai man būna kartais. Važiavau vakar po tavo gatvę ir kažkaip žiūriu, opa,
netoli tavo namų. Supratau. Klausyk, Sam, bet aš skambinu tau, žinok, dalyką pasakysiu tau, kuris tau nepatiks, bet aš atsiprašau. Aš nesifilmuosiu samukai X Factory. Kaip tai? Aš, žinok, priejau ribą, kad pagalvojau, kad reikia man pasirinkti vieną iš dviejų kelių, aš pavargau tiesiog plėšytis ir gal tiesiog etapas toks dabar, šiaip nežinau, kažkas tai vyksta, dvasinis dualizmas. Tai aš tiesiog, nu, labai atsiprašau ir žinau, kaip tai viskas atrodo, bet negaliu. O klausyk, o tai, bet mums reikia kažkaip sutrojti, žinai, čia šitą. Nu, tai tu paskambink TV3 ir pasakyk, jebrai, kad aš nežinau, sakyk, kad susirgau ar išprotėjau, bet nu kažką pasakyk šiai. Aha. Tu matai. O tu ten su tais sutriuošti nekalbėjai, tu ten dar vis tiek ant pensijos, ane? Ne, jau seniai nebe. Tu ne ant pensijos, tau jie nemoka? Ne. Nu, Sam, čia nesigilinam, žinok, dabar į tuos niuansus ten finansinius, bet nu, sakau, yra tokia situacija šiaip. Aš ten, aš žinok, pasiryžęs kirsti viską ir nusispjaut, kas bus, žinok. Galbūt, nuo šios akimirkos mano gyvenimo akmuo rydės nuo nuokalnio, bet aš negaliu kitaip elgtis, žinok. Kartais, žinai, tu prieini žmogau prie tos dvasinės krizės ir prie tos sienos, kai turi nuspręsti arba ją peržengi, arba kabinėsi į vijoklius, lipi į viršų ir nukrinti. Aš to nedarysiu. Supratau. Ne, žinai, aš normaliai tave girdžiu, žinai. Tai aš visiškai tave suprantu, kaip žmogus, žinai, čia net nėra apie ką kalbėti. Čia. Tai aš labai tai vertinu, Samai, tu visada buvai draugas. Man ten tie, ta prasme, čia X-faktoriai, ten kažkokie tai filmavimai, nu tai čia, žinai. Aš manau, kad vis tiek svarbiausia yra šeima, žmogus, ir mūsų komfortas, ir ką mes po mirties paliksim po savęs. Tai yra nekvestionuojama, žinok. O tai žiauriai neprieja kažkokį tašką, ne? Aš nežinau, kaip išsivartysiu iš to. Čia žodžiais nepapasakos. Gerai, Samai, atsiprašau. Bravo! Samai! Ir ponas Samai. Samukai, aš atsiprašau, pasradistus. Kaip jautiesi? Aš pasradistus laido ir jie čia mane prirėmė ir privertė to kankino ir liepė taip kalbėti. Aš gerai jaučiuosi, aš stengiuosi žmogų suprasti. Tai žinok, tu nuostabus. Pavyzdžiui, visus, koks tu kaidys ir taip toliau. Žinokau, supratau, prieilė apto galą. Nu ką, Samai, tu nuostabus, aš tave labai vertinu. Tikras draugas. O ką būtum padaręs, kad jisai pasiliktų? Aš nebūčiau nieko daręs, aš pirmiausia žiūrėčiau, kad jam būtų gerai. O aš jau... Vakarų pakeitės. Ačiū labai, Samai. Gerai, Samukai, atsiprašau, kad pakišau po tanko, bet pramogų verslas, žinai. Viskas, nu, bravo, labai kietai. Ačiū, Vigis. Bet savo šokas buvo. Bet klausyk, kaip užvestas, galėtum būti labai geras atsirinėtojas. Su meniškai viskas. Žinai, mano akmori dėkštai apačioje, bravo. Norėjau ezoterinį bullshitą, biškai buvo. Bravo, 10 balų. Ate. Ačiū. Noriu, kad tu padarytum vieną užduotį. Nu, jo. Iššūkį. Nu, nuotaika sugadinai, man labai nepa... Aš negalėtų klausyti, kaip jūs išdūrinat žmonės. Žinok, tau bus labai paprasta tai padaryti. Viskas, ką reikia padaryti, paskambinti vienai iš savo komandos narių. Vienai iš 6-9 danguje narių. Okay. O jau gerai. Jo, ir pasakyti tokią labai paprastą frazę. Žinokit, panas, aš pažiūrėjau intervus, pagalvojau. Seniai galvojau taip. Aš noriu pradėti solo karjerą, žinokit, ir aš noriu išeiti iš grupės. Bliam, aš neišeis man taip rimtai kažkaip žvengs. Nu, nežveng. Nu, taip, sakyk, rimtai, žinok, aš prisispaudžiau, žinok, varau tos renginius pati. Bet čia vienai kažkuriai paskambinti? Kur aš kuriai vienai? Aš galiu bandyti, bet aš nesu tikrai. Ne, nu, susikau, davai, tada galim apsvarstyti daug visokių variantų. Atsipaudok.
Visas labai nesudėtinga. Tu, žinai, tu turi biškį susigalvoti, kaip tu iš tikrųjų vizualizuok tą dalyką, kad tu dabar... Blema, visi biškį susikrimtus, sunerimus, aš jaučiu, kad... Nu, man neapsimoka su jumis dainuoti, tiesiog. Jo, man neapsimoka, nu, taip žinai, gali žosti, man neapsimoka su jumis dainuoti. Kviečiam... O tai, na, o kam tada man išėti šitas grupės? Ne, nu, tai n***tų, jūs man reikalingus. Jūs man, aš mačiau, kaip natka dabar varo vieną n***tą. Tai dėda, ją net pakvietė dabar eiti mamą apdovanojimus. Aš irgi noriu eiti mamą apdovanojimus. Nenoriu. Nenoriu, nori. Ką, nenorėtum vesti mamos apdovanojimus? Vesti norėčiau, bet nedainuoti. Skambintų? Kam skambinsi? Ingridai. Karinai visok. Ne, Karinai p***. Nori, išėk, išėk. Gerai, sės, davai. Tai kam skambinsi? Ingridai. Ingridai. Aš jai skambinu ir sakau. Jo. Ingrid, turiu tau pranešti žinę, labai ilgai apie tai galvojau, kažkaip analizavau situaciją, galvojau ir manęs nebetenkina man mūsų čia grupės, tie visi reikalai. Aš išėjau iš grupės. Aš noriu solo karjerą pradėti. Aš noriu solo karjerą pradėti, bet ir nenoriu, kad jūs be manęs koncertuotumėt. Jo, turiu pasiūlymą, bet jūs be manęs nenoriu, kad koncertuotumėt. Važiuojam. Normaliai. Aš pasisupsiu ant kėdės. Alo. Nu, labas, mažytė. Labas. Kad tu veiki? Valiuojasi koldūnas, ką gali daugiau veikti. Aš žiūri ilgai galvoju, žinai, galvoju, skambinsiu. Skambinsiu, neskambinsiu, kažkaip labai nejauku tą temą kalbėti, bet galvoju pradžiai tau paskambinsiu. Žodžiu. Aš noriu, žinai, noriu... Taip pagalvojau, man nebepsimoka su grupė čia koncertuoti ir aš pagalvojau, kad aš noriu išeiti iš grupės ir nenoriu, kad jūs be manęs koncertuotumėt, tai nežinau, kaip čia sugalvoti. Kaip suprasti, jau nesuprantu, jaučiuos keišilme. Kaip? Nieko nesuprantu. Tiesiog, man nebepsimoka su grupė, aš noriu išeiti, bet aš nenoriu, žinai, kad ir jūs ir be manęs, kaip ir tą vardą toliau naudotumėt. Oho. Bože, nu ir... Nu, aš čia ne viena skendžiu, aš nežinau, ko tu laukiš. Aš tai tave palaikydžiau su visu noru. Nu tai matai, bet jūsgi turite daug koncertų pasirašysios. Nu tai aš juos tai pabaigčiau, bet žinai, jo atidirbčiau į ateitį, tarpsime, kad jų tiesiog nebebūtų. Aš tai manau, kad čia ir taip viskas taip gražiai tu įtyliai nutils, aš manau, čia nereikėtų keltų va tokių, žinai, dilemų, nes Karina to išsiskirs, norės vestuvių vaiko, aš manau, kad jai pats laikas. Ingrida, nebekalbėk! Šo! Aš filmavime, ir mes prigavinėjom, išdurinėjom. Ingrida, čia Rolandas. Jokaujam. Kaip jautiesi? Aš jaučiuosi, nu va taip, kaip dabar ir sėdžiu. Ir galvoju. Nieko tokio, aš būčiau išjungus. Kokios buvo pirmas mintis tavo, kai Nijolė pasakė, kad nori išėti? Nu, aš jau ir supratau, kad čia kažkai nesąmonė, nes pasakiau, kad jaučiuosi, kad čia mane visiškai. Nepatikėjai? Ne. Karštas pasidarė. Man taip karšta. Žiūrėjau, sako, kam skambinti, reikia paskambinti. Taip, žinau, nesako, Karinai, jeigu sako, skambina gal Karinai, sako, ne, jai p*** išėti, va, išėti, neišėti. O galvoja, Ingrida, gal kažką tai, nu, išjaus, bet sakau, nepatikės, nes Rolandas sakė visai kitaip sakyti, bet sakau, jinai nepatikės, tiesiog, nes negali tai būti. Ingrida, tau gaila būtų, jeigu grupė išsiskirtų? Nu, aš tiesiog, man dabar karštas išėjau į balkoną. Aš irgi prakaituoju, nes tai yra tokia nejaukia situacija ir tokia nesąmonė, Rolandai. Kodėl nesąmonė? Nu, todėl, nes mūsų grupė gyvos amžinai. Taip, amžinai. Taip supranti, dėl to, kad visi taip ir supranta, ir aš tai suprantu. Aš norėjau, Nijolė, žinau, kad Nijolė pas mūsų impulsyviai šiandien. Taip atrodo, rytoj, kitaip atrodo. Aš tiesiog vartuoju šiandien, kad aš glaustysiu gražiai. Jo, jinai yra diplomatė pas mūsų grupė. Viskas gerai. Daug koncertų. Jo, maudės. Nu, Liuks, ačiū tau, Ingrida, už pokalbį. Iki. Atėjo mažytė, myliu tave.
Išgerk. Dieve, kaip karšta, kaip nejauku. Taip nubėga jokingai. Karina, to išsiskirs. Taip, o, norės vas tu vaikų. Aš galvoju, jau išsiskirė. Ne, jau dar skiriasi. O su ko nežemėsis dabar? Nežinau, bet tai vis tiek ateis laikas. Ana, labai gerai. Ačiū tau labai už pokalbį. Buvo baisu, bet iš tikrųjų... Faina. Faina, aš tave labai myliu, ačiū tau. Va, va, va. Va, va, va. Jo žemė, Egipto. Kur? Egipto? Egipto. Žemė, Egipto. Berlin. Berlin. Ne. Ar daug tai kainuoja mano kepinimi rinkstam? A. Čia, čia, čia. Bu, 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 bu.